Treneriai, antroji nesėkmė šitam sezoniai, įsivaizduoju, irgi kaip ir pirmoji tokia skaudoka paskutiniam rungtynėm minutėm praleidus į vartį. Tai jūsų išvalgos? Na, žinot, uh... Tikrai buvo gana sudėtinga šiandien žaisti, nes, na, aišku, oras tas vienodas, abie, abiem komandom, bet sutikit su manim, na, gintis yra daug lengviau, kai toks oras, ne? Ir, ir Varsovas tą darė, darė visas rungtynės ir aš, aš negaliu sakyti, kad mes nesukūrėme kažko, prie tokios gynybos mes turėjom 2-3 labai gerus momentus įmušti, dėja, neįmušiam. Ir, na, Na, banalu, bet nu, tu turi, tu gali tikėtis, kad varžovas taip gindamasis žemai kažkur tai išbėgs. Na, jie turėjo du momentus, turėjo du momentus. Pirmas keliinis, kaip, kaip ir sakau, didelė kontrolė, bet iš tos kontrolės nebuvo kažkokios tai naudos, nebuvo agresijos, nebuvo kažkas tai susikurtavo, varžovas turėjo geriausią momentą. O antram keliinin, nu, kaip ir sakau, na. Ta, ta kontrolė buvo didelė, aš manau, jau ir sukūrėm tų momentų, ir, ir galėjome galėjom įmušti iki, iki to praleistų įvarčio. Ir, na, suklydom. Suklydom iš tiesų įdurę. Mums kina, o tai brangiai. Panašiai rungtynės klostėsi, kur daugiau varžovo į gynės ir telšiuose. Tai... Ką galbūt keitėt po tų rungtynių, ką akcentavot, kad pralaužti tuos ar ne žemus gynybinius blokus? Na, na ir tilčiuosi mes turėjom tų momentų, kad juos pralaužti, na normalu, kad reikia kažkur tai didelių pastangų, kažkur tai apžaisti, sudaryti tam tikrą persvarą, bet jie labai sudėtingi padaryti, kai, na, na 10, 11, 11 10, 10 žaidėjų už, už kamuolių linijos, tai jie reikiuojasi gana greitai. Ir, Tempas tai jisai nebuvo aukštas, nes matėsi, kad viena komanda ir kita komanda, ta, komandai tas, tas oras tikrai turėjo didelį įtaką. Antrenerį Andrzeją Kaderą po pirmo kelio pakeistas, kokia situacija su juo, kas ten nutiko? Na, nu, aš žiaugiuosi, kad ramadanas baigėsi, man jau gaila jį žiūrėti, nes žmogus na, be, be maisto, be, be vandens, na. Ir dėl to taip yra, kad jisai žaidžia tai 30 minučių, tai kelinį, na, Ramadano pradžioje dar jisai turėtų jėgų, bet, na, jau matosi, jau paskutinė diena, na, nu, šiandien buvo labai sunku, jau matėsi, kad žmogus vos nemyri rengštėje, tai reikėjo atlikti tą keitimą, bet tai ir buvo planuot. Kitas dalykas, klaida įvartis po jauno žaidėjo klaidos, šiandien apskritai rungtynų pabaigoje likot priekyje iš esmės tik su jaunais žaidėjais, plus Maiklas Tviukas. Tai kiek, nežinau, kaip net paklausti, kiek sunku gyventi su tom jauno, jaunų žaidėjų klaidom ir su tuo kreditu, kurį jūs turite jam duoti, nes suolas yra gan trumpa. Na, reikia suprasti, kad tai jauni žaidėjai jie, jie turi kažkur tai gauti patirties. Na, mes žaidėm su Dainavo, tai nebuvo rungtynės, kur mes žaidėm su šalies čempionais ar, ar vice čempionais. Tai aš manau, ir matom kitas komandas, matom Sudovą, yra daug jaunų žaidėjų, matom kitas komandas irgi daug žaidėjų leidžia ir žaidžia. Taip, gal šitą matvį man reikėjo tai, tai atlikti, nes na, prieš dvi dienas žaidėm ir matėsi kai kurie žaidėjai, na, tikrai buvo gana sunku ir na, reikėjo jiems išeiti, reikėjo išeiti ir na, aš manau, esmėlis tikrai gerai išėjo. Na mane tenkina, kaip, kaip jisai sužaidė tą atkarpą, ten 15, kiek ten 20 minučių. Na ir Tito, nu, jam reikia patirties, kaip bebūtų, jis neturi daug patirties lygoje. Bet kuris žaidėjas, bet kuris žaidėjas, jisai darys jaunas, darys klaidas, kartais jos būna skaudžios, kaip šiandien, bet na, jis turi, turi iškelti galvą aukščiau ir tą patį jam pasakiau, nu, mes visi klistam ir nu, ką padarysi, ką padarysi? Reikia, reikia tai priimti ir eiti pirmin.